ritmas. Labai standartinis ritmas, bet padarytas kaip kas gražiau. Tai yra labai išreiškinga pirma dalis. Nemuša paprastai, bet taip kaip... Jeigu grojom su klasikinė gitara, netgi išplėstų arpedžių grūdžių. Ir skambės dar išreiškingiau. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta. Su gitara.lt. Bet čia dažniau naudojam klasikinį gitarą. Akustinį gitarą užtenka šiek tiek su nykščiu, neskubant prabraukt tokį išreiškingą. Aišku, grojant brauktuku, mediatorium, irgi šiek tiek sulaikant jį lėčiau, gaunasi toks pats efektas. Taip pat šitam ritme, kaip matot, yra du gesinimai. Vienas, antras. Tai daro dainą labai ritmiškai ir labiau užvedančią. Ritmas šitas grojamas tokiu būdu. Aš įdalinu į dvi dalis. Perbraukiu, gesinu ir grįžtu atgal su nykščiu. Reiškia viens, du, trys. Viens, du, trys. Ir tada iš apačios antra dalis. Viens, du. Nykščiu dar kartą vienas, gesinu du ir grįžtu trys. Ranka visą laiką muzikuoja kaip švituoklė ir kada aš nebraukiu per stygas ir judinu ranką, tai tie garsai paprasčiausiai skamba ilgiau. Pavyzdžiui, pirmas garsas. Kol grįžtų atgal, jis skamba ilgiau, tada mušu ir iškart grįžtų. Tai reiškia, tas mušamas garsas yra trumpesnis, grįžtamas ilgesnis. Tai ilgesnis, trumpas, ilgesnis, nes neužgaunu iš karto, bet vėl grįžtų į apačią. Ir kol užgavau ir grįžau, jis skambė ilgiau. Tada sekantį trys garsai viens, jokių tuščių eigų nėra, du, trys. Reiškia visi greitesni. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.